Tai ir baigėsi mūsų laisvadienis, pasibaigė mano gimtadienis. Ja, pasiruošę, jau beveik esame į kelią. Už 45 minučių yra mūsų check-out time'as. Tad belieka susidėti visus daiktus ir judėti į kelią. Artimiausias miestelis yra Arko, už 140 beveik kilometrų. Tikimės jį privažiuoti per 2 dienas, tad bandysime šiek tiek spustelt. Ja, tai... Žodžiu, pakuojamės, bet yra viena bėda. Kadangi gavau gimtadienio progą labai daug Coca-Cola'os, 12 skardinių, ir aš nenoriu jų palikti viešbutyje. O dieve, aš įsivaizduoju, kaip dabar mane žmonės pasmerks. Bet jūs suprantat, kas dabar bus. Aš bandysiu tą skardinę sudėti į savo tašę. Turime va tokią dėžę skardinių. Ir jas bandysiu susidėti. Vienintelė bėda, atsudėti sudėsiu, bet aš bijau, kad jos neprakirtų ir nepradėtų čia viskas varyt. Nes aš šiaip jau dviratį guldau ant šitos tašės, tai porą dienų teks labai atsargiai guldyti tą dviratį. Tai va taip atkeliauja tikri turistai. Aš kas kartą pasižiūrėjęs į mūsų dviračius pagalvoju, kad reikėtų padaryti vlogą apie pačius dviračius, nes kažkada tai kažkas buvo pakomentavęs, kad būtų įdomu sužinoti ir pagalvojau, kad iš tikrųjų būtų įdomu ir padaryti. Bet niekaip neprisiruošiu to padaryti, bet aš pažadu, kad iki kelionės pabaigos toks vlogas atsiras. O šiaip tai ką, esam susikrovę daiktus, pasiruošę važiuoti, Dagnė nuėjo dar pripilti vandens ir leisimės į kelią. Diena vėl panašu, kad bus karšta, bet... Man atrodo, aš nieko naujo nepasakysiu jums. Galite susipažinti su miesteliu Bellevue, kuriame mes gyvename. Tai yra tas miestelis, kurį aš vadindavau Brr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 r
Miestelis vadinasi Belleville. Štai ir pravažiavome Belleville miestelį. Tikiuosi, jums jisai patiko. Susipažinote su juo, jo kultūra, pastatais, istorija. Tokiauji, ne, šiaip jo, palikome miestelį už savęs. Dabar važiuojame kažkokiu slėniu. Kilsime po truputį aukštyn, beveik 400 metrų sukilimą. Šiaip karšta tikrai. Ir kažkaip sunkiai minasi. Dagnė irgi girdėjau, sakė, kad jai sunku. Man irgi sunku. Nu, bet gal kažkaip tai matyt atsiliepia gimtadienio šventimas. Tai yra gulėjimas lovą ir žiūrėjimas teliko. Nes maždaug taip jį ir šventėm. Nu, dar buvom tiesa baseinė. Dabar taip į tą baseiną. Nu va, pasiekėme perėjos viršų. Iš tikrųjų nebuvo taip sunku, kaip galvau, kad gali būti. Į pabaigą kažkaip visai normaliai sukilom. Aš sukilau, nežinau kaip Dagniai. Reikės jos paklausti. Tau šitas sukilimukas? Lengvai sunkus. Kažkaip po polisatį nelabai neįsikvėpuoja. Labai plaušinėlė. Gaila, nespėjau nufilmuoti, liko tik tai dūmų debesis ir tas pats nežinau, ar matosi per šitą mažą kamerytę. Ką tik priekyje prašvilpė UPS'o sunkvežimis. Aš nežinau, kodėl, bet man tai pasirodė taip jokinga, nes totaliai esame in the middle of nowhere.
Bet va tada supranti, kad keliauji vis dėlto civilizuotai šaly, kur net in the middle of nowhere kurjeris pristato siuntinius. Vyksta vandens semimo operacija. Bandysime išsifiltruoti vandens, nes nežinom, kada galėsim dar pasisemti jo. Neatsimenu, ar esu pasakojęs apie šitą filtrą, tai papasakosiu dar kartą. Šitą filtrą nusipirkom būtent šiai kelionijai, nes prieš tai naudodavome katadiną, kur reikėdavo pumpuoti. Pumpuoti yra žiauriai nepatogu ir žiauriai užknisa. Šitas veikia gravitacijos principu. Pripili vandens maišą, pakabini jį aukščiau negu kad yra butelis ir per šitą daiktą prasikošia ir praeina švarus vanduo. Tai iš principo su šituo yra daug paprasčiau, jisai kai naujas buvo maždaug litrą vandens išfiltruodavo per 50 sekundžių. Dabar tą daro daug lėčiau. Šiaip jį reikėtų normaliai pravalyti, bet mes esam per daug aplaidus ir dėl to nei jo nepravalom. Šitas kartridžas yra keičiamas ir laiko apie 1500 litrų su jo galima išfiltruoti. Priklausomai nuo vandens kokybės, aišku. Tai va, tai šiaip kol kas patenkinti, kol kas neapsinuodijom ir viskas buvo gerai. Tai žiūrėsim, kaip bus toliau. Iš tikrųjų labai brūdno vandens ir nesam filtravę. Tiesiog iš va tokių upių, kur nesi 100% įsitikinęs, ar tikrai ten geriamas tas vanduo. Tai eik tu savo, kiek akis aprėpia, tuščia, lygų ir tuščia, jokių kalnų, tarsi būtum Lietuvoj, tik tai negyvenamoj Lietuvoj. Einu savo, va čia tai pasikeitimas kraštovaizdžio. Išvažiavome į pagrindinį kelią. Kol kas nepanašu, kad būtų labai važinėjimas. Tai man atrodo, iki pat arko mes juo ir važiuosim. Yra čia numatyti kažkokie išsukimai, bet nemanau, kad mes suksim. Nes tie išsukimai tokie vardan išsukimų. Apeina kažkokį kalną iš kitos pusės ir grįžta atgal į kelią. Tai nematau didelės prasmės to daryti. Važiavom ir netyčia patekome į Islandiją. Kaip matome, vulkaninės kilmės uolienos po dešiniai. O jeigu tiksliau, tai visi laukai tų uolienų. Mėnulio kraterių nacionalinis monumentas ir rezervatas. Taip jie jį pavadino. Tiesiog labos laukai. Jeigu nukeliautumėte į Islandiją, tokių galėtumėte prisižiūrėti daug. O aš Dagniai sakiau, kad ją nusivešiu į Islandiją. Tai yra įamžinta ir dabar privalėsi tai padaryti. Dar neišpublišinta. Dar net nesumontuota. Na taip, nes apie Islandiją jau kiek metų bla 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 bla. Ten, kur turi būti valio kažkokio vietami, 2-4. O tai tu pasakysi, kas įvyko? Ai, 3000 km kai numynė, mačiai. Iški jėgų nebėra, nes minam 73 km, 4 km. Tai biškelį jau pavargom. Apsiniaukė, atrodo kaip jau tuoj sutems, bet realiai tai iki saulėlydžio dar yra ir daugiau negu valanda laiko ir mums lieka vos keli kilometrai iki mūsų kemsaito, tai iki sutems ten turėtume jį pasiekti. Labai tikiuosi, kad ten bus vandens, nes nors jo ir turiu, bet
Labai norėčiau ko nors šalto atsigerti. Šiaip šiuo metu temperatūra jau yra nukritusi iki 27 laipsnių, bet man nuoširdžiai darosi vėsa. Šaltas, bet bus geriau negu nieko. O šiaip galiu pasakyti, jog apsistojom. Jau šiolikas viską pasakė, bet aš pasakysiu dar kartą, kad apsistojom Valkraterio kempinge. Kempinge. Net kirčiuot nebeišėjau, teisingai. Bet žiauriai keistas kempas. Nu, ne keistas, įdomus. Šiaip pasakyti. Tu tada eik, o aš noriu pabendrauti su tavimi. Nieko nesakysiu ir nieko nepasakysiu. Ate. Kaip matote, jau spėjo ir sutemti. Iš esmės atvažiavome į kempingą pakankamai vėlai. Sakyčiau, šiandieną gavosi viena ilgiausių turbūt minimo dienų. Nu, aišku, pradėjom minti ganėtinai vėlai, bet iš principo tai sustojome tikrai vėlai, buvo apie 7:30, man atrodo, tai kol pasistatėm palapinę, kol išsivirėm valgyti, jau ir sutemo, ir kadangi Algirdas visiškai miręs, tai jisai niekur nebenufilmavo. Tad ačiū už jūsų dėmesį, pasimatysime rytoj.